Sveiki, aš Aistis ir šiandien svečiuojuosi Šiauliuose, kur vyksta Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvertas. Šiandien finalų diena, tuo tarpu aš pasivaikščiosiu po užkulisius, pakalbinsiu krepšininkus, trenerius, bei sužinosime, kas taps metų snaiperiu, bei žinoma, kuri komanda kels taurę į viršų. Nuredėjo vakarą šarėlę? Nėra kada, reikia sekančiam rungtynėm ruoštis ir... Toks tas darbas, toks tas krepšinis, ne vis laik visos, kažkas laimi, kažkas pralaimi. Einam pas tą patį kirpėją, vakar mačiau, kad nekartą ėmėtės už plaukų, tai šiandien palinkėsiu, nenusiraukit plaukų, nes kirpėjai paskui tvarkytis ilgai reikės. Sutariam. Artūras profesionalus kirpėjas, susitvarkys su visais iššūkiais. I know that you are a big sneakerhead, so can you tell me more about your shoe collection, not just on the court, but also off the court? What do you like to wear? Yeah, you know, I have a huge shoe collection. I have a big storage unit with full of shoes I haven't worn in years. Some I've never even worn. So, you know, my wife is always on me about that. But, you know, I always make sure every game I switch it up. And, you know, I usually never wear the same shoes two games in a row. And, you know, I'm a big Kobe guy. Kobe was my guy, so I have a lot of Kobes. I could send a message to Rita's, what would it be? It's going to be a long game. Metų jau vyksta Karaliaus Mindaugo taurė, ar ne jūsų vardo garbiai čia bus šitas turnyras pavadintas? Tai turbūt, kad mano Mindė, Lietuvos karalis. Ką prieš tritaškų konkursą palinkėjo susirgęs Marius Runkauskas? Pagrindinis dalykas buvo, kad sakė, nesijaudink ir popan, eik ir mes, ir viskas bus gerai. Jeigu galėtumėt pasirinkti iš vienos pozicijos money reką, iš kurios rinktumėtės? Geras klausimas. Iš kampo gal? Iš kampo man patinka mes, iš kampo biškį arčiau, arba iš kampo, arba tada jau nuo topo. Irgi man patinka, nes viską matai labai gerai jautiesi. Esate girdėjęs iš trenerių, komandos draugų, tokių stereotipų, kad aukšti žaidėjai turėtų sėdėti, kaip sakant, baudos aikštelėje, o ne ant tritaškio linijos? Esu girdėjęs ir iš trenerių, ir iš tėvo. Dažnai sako, kad mažiau antrajako švaistykis, o daugiau paskylės numdykis. Nu, jau tavo treneris, mano giminaitis, Mindaugas Tamašauskas. Kokią žinutę jam dabar perdotum? Ačiū, kad padėjo man pasiruošti šitam tritaškio konkursui ir tikiuosi jo nenuvilt. Likus minutai su puse, rytui kartojasi vakarykštis scenarijus. Rytas atsilieka 7 taškais. Nuostabu, labai norėjom laimėti ir labai džiaugiamės. Ar bus dar jėgų mesti tritaškiams? Bus, tiesą sakant, visiškai nesiruošiau ir pirmą kartą mėtysiu iš stovelių, tai pamatysim, kaip seksis. Martynas Gezevičius finale įmetė 22, Kuksikas dabar turi 11. Two years in a row, what does it feel like to be a champion and the best shooter in Lithuania right now? It's the best feeling, especially with the final like this, with the last shot on the line. It meant a lot, you know, it showed that I can make it under the pressure. Sveikinu Richardą Kuksiką, 2 metus iš eilės geriausias metikas Lietuvoje, o dabar Karaliaus Mindaugo taurės kulminacija. Finalas Žalgiris, Jonava. Žiūrim!
Treneriui, koks nusiteikimas prieš šias rungtynes? Geras. Tai žinai, mes jau čempionai, jau jam reikia da čempionai stop. Vakar leido dainą Who Let The Dogs Out, tai šiandien priveržėt pavadėlį. Šiandien irgi paleidom, žinokit, nepriveržti pavadėliai, lekiam į aikštę. Žiedo keisti. Jūs mane apgavot, žiedų čia nieks nedalina, tik medalius. Bet geras buvo klausimas ir išsikovojom, nebuvo lengva. Na, varžovai tikrai su davė gerą kovą ir neturiu kažkokių didelių priekaištų komandai. Paprasčiausiai buvo sunkios rungtynės įtampa ir gal norėjom laimėti ir lengviau, bet gavosi kaip gavosi. Oi, smagu dėl visų, ypač po pernai metų blogo sezono pabaigos. Kitas dalykas, turim suprasti, kad lengva nevelnio nebus ir šiemet. Tai džiaugiuosi už komandą, kad parodė charakterį. Ypač kai vienu momentu Jonava atrodė jau laužė rungtynės. Kad ir kaip tai keistai skambėtų iš tikrųjų, bet mes grįžom atgal ir vėl radom savį jėgų ir nepasidavėm. Nes kažkiek pradėjo slėgti favorito etiketę. Tai. O apie save kalbant, ketvirtas MVP. Žalgirio lyderis, esi kapitonas, šiandien vėl įmeti daugiausiai taškų. Ką tau reiškia Žalgiris? Ar jau tai liks žalias kraujas širdyje visados? Aš sakau, ypač po pernai metų labai norėsi, plus esu kapitonas ir labai norėsiu iškelti taurę, nes to dar neteko daryti. Tai jausmas net neapsakomas. Žodžiais to nepasakysi, tiesiog kažkokia euforija ir išskrendi kažkur į kitą pasaulį ir dėl tokių momentų žmonės ir gyvena, kai pildosi svajonės. Edvinai, jeigu būtumėt laimėję, tikriausiai tu būtum gavęs MVP, dėl to truputį skauda? Skauda dėl to, kad galėjom laimėti, atrodo, porą taškelių, tai dėl to labiausiai skauda. Tas MVP aš norėjau labai ir tikėjau, kad galim aukso medalį, tai bet gaila. Ką tėtis sakė, kokios pagrindinės klaidos buvo gale? Koncentracijos trūkumas, porą baudelių padarytų ne vietoj, pramestų metimų ir viskas čia. Pabaigoj visiškai detalės. Dar vienas Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtas baigtas. Žalgiris čempionai ketvirtą kartą iš eilės. Sveikinimai jiems ir ačiū, kad žiūrėjote.